Arnuksai, aš nekenčiu šito pasaulio sistemos. Ok. Tu matai, tu esi su geležiniu šalmu, ne? Bet įsivaizduok, matai. Jeigu mes galėtumėm... Ui! Jo, šiš, aš turiu deimantinį šalmą, čia yra šiaip nelegalų jį nešioti. Ir kadangi čia ir nelegalų tokie šalmai, mums reikia padaryti, kad jis būtų legalus. Nu gera idėja, gera, bo biškai nepatinka, kaip nesiderinu. Ne, šiaip visai gražiai dizainas toks, žinai, ant galvos, bet mes turime panaikinti, nes mes turime savo laisvės ir... O gal visai gražiai? Laisvės, jo, ir mes suvienysim visą serverį prieš fervio sistemą. O dabar gal nori visą dykumą išvalyti? Sure. Man rodo, čia bus per mažai žolės, bet... Užteks žolės, žinok, ją gramais man pardavinėjo. Apsirūkyti jo, bet pabaigti šitam abijoju. Mes apsirūkysim ir nepabaigsim. Ir baigiam. Ar nuksai? Tai aš manau, dabar mums reikia tiesiog stengtis prisikviest kuo daugiau žmonių į didžiąją šalmų revoliuciją. Tam reikės ne tik pusė dykumos iškast, bet dar ir žvyro prisikast. Kas tam medžiai? Kuncas, a tu nenori, kad aš tavo vyro žvyro pavokčiau? Aš tik noriu vyro. Tai yra, ką? Čia yra corn flower, čia yra iš corn hubo. Jo, aš jums neparodžiau, čia Arnuksas pastatė gemidino pilį. Žodžiu, čia yra Mingaudo pilis, va tokia. Čia aš šitą pastačiau, va, prisidėjau. Karve, duoki pieno. Jei neduosi, duok mėsos. Ai, nafik, aš einu gerti kavos. Pau. Užžiūrėkit, čia molis, čia reiškia bus deimantų. Geras, tuoj visus orus. O, deimant. Sakau, kad tai veik. Jors 9 deimantai. Draugas iš Kazach. Tikrai iš Kazachstano. Aš einu tiesiai. Pimas. Nu, tos skilės ne mano bėda yra. Čia valstybė turės. O, labas, statikai. Nu, davai, Rudzevičiau, duok man. Nesprok tik tais, prašau. Kalinauskai. Labas, Lenkija, aš atėjau jum padaryti dalyką. Reiškias, čia ir mano teritorija. Matot, mane fervis šiek tiek bando prispaus su mokesčiais. Bet aš nebūčiau youtuberis, kad aš nebėgčiau nuo mokesčių. Dėl to aš jam parašysiu, kad jeigu jisai nori gauti mokesčius iš manęs, jis turės sumokėti mokesčius. Tai genialo, ne? Kad VMI mane suprastų, kad aš taip galėčiau ir gyvenybėj daryti. Vienu žodžiu, aš turiu 18 bone meal, tai čia yra 18 dažų. Dvigubai žydrų dažų, 36. Dabar pasidarom, oi, tu načiart, kiek bus žydrų, pala, gal bus per daug dar. Ai, nafik, visą kitą parduosiu. Ir dabar priešais lenkyną mes pastatysim didžiulį deimantinį šalmą. Atsisukusi užpakaliu į fervio pusę. Maždaug čia ir taip, kad du blokai biškinė turbūt. Šitus du reik pakelt. Ei, tada liekam. Ai, jau dabar pastatom sieną užpakaliu į fervio pusę. Sakykim, bus toks grips. Ir labai lengvai galim nušlapinti visą šitą cementą. Padaryt, kad būtų betonas. O to galėsim dėti ir tinką. Jeigu patinka. Ir man rodos bus paprasčiau tiesiog visk pasiversti konkrytą, tada daryt visk. Šitą berniuką pakeliam. Aš noriu ilgesnio. Mano panai irgi norėjo ilgesnio. E, žiūrėk, čia ir skylė, gali tekėti skylę. Ir dabar viena ilga. Ar čia bent primena šalmą? Aišku jo. Aš padarysiu čia mėlyno kilimo didį. Kažkas staliukai tipo, atsisės, žinot, pagert kavos. Alaus. Ir turim savo ofisą, va. Ir jau gal dabar reikėtų čia prikvies žmonių. Montai yra montai. Sveikas. Žiūrėk. Ei, pala, deimantiniai helmetai, kaip šiaip. Šamantai, aš būtent dėl šito... Akis! Tu kopijuoji man. Ne, aš tiesiog nusėmiau akinius, nes tavo nepatiko, kad aš sakė, nes visą laiką. Ei, pala, kodėl tavo akis mėlynus? Aš tiesiog mantas, aš manto draugas, taip, aš manto draugas. Mes galime atkurti blondinų draugiją. Žiūrėkit, visų pirma, ten matai pili gražiai. Aš matau, ir ten yra inkarų pristatyta. Ką tai galėtų reikti? Ai, aš inkarus tačiau, gerai. Čia nieko ne... Žiūrėkit, aš dėl šalmų čia. O, joku, fenai, taip, teisingai, matai mantai. Mantai, žiūrėk, ar tu turi deimantinį šalmą? Ne, tai gal tiesiog pasigavinam nedraitinius šarvus ir jį užmušam. A, žiūrėk, gerai idėja, jokų fens galės prikas, davai. Jo, davai. Nes tu tinginys, o ne? O tu? O tu? O aš sulūžėlis. Žiūrėkit, tai mes dabar esam brolyjoj. Koj brolyjoj. Mes su jokų fenu ruošėmės statyti sieną. Galim taiką palaikyti bent trumpam, bent laikinas paliaubas. Aš sutinku. Tu... Bet ne dabar. Dabar mes turim kitų planų. Einam, aprodysiu tu man tą deimantinį kažką. Čia revoliucinis šalmas. Tai čia visai jaukiai. Ir ką jis turėtų daryt? Nu mes čia tiesiog 6 žmonės turės susirinkt čia mygtukus. Pasidarys tankas. Ir tada mes tu. Ir ten nušausim bokštą. Dabar imk
šventai daiktą ir užsidėk jį ant galvos. Žinai, man čia atrodo kaip per tą kempiniukų filmą, kur kibirai užsidėjau. Užsidėk. Man tai užsidėk šalmą ir visas tavo bėdos tiesiog prabėgs. Dai, tiesiog užsidėk šalmą. Ir tada mes sutvarkysim fervį revoliucijos tikslais. Bet jūs kažkokį keisti. Ne, ko tu nori iš manęs? Aš noriu, kad tavo akys taptų rudos. Gerai. Ko aš noriu. Man tai užsidėk šalmą, užsidėk šalmą. Ne, priversi mane susidėti šalmą. Šia per valsas tu sakai. Užsidėk šalmą, sakau tavei. Ar tavei reikės į kampą prispausti ir uždėti? Reikės. Aš tavei užmaukšlysiu tuoj. O, metalas. Tave mikročipai gaudo, fervio propagacija. Jisai mus sučipavo, ką tu darai. Į bokštą, į bokštą. Prašau, ne žudyk. Ne, raminkis. Mantai, užsidėk šalmą. Ar mes atrodom vienodi? Ar mes mastom taip pat? Jokų fenai, geras. Prisijungsiu prie šito, jeigu jūs abu padėsit man Montų statulą pastatyti. Vliam, nu gerai. Tai dabar einam statyti Montų statulą. Aš duodu Montų žodį. Bazars? Pirmiausia, mes nuėjom prisikast vario. Varom, ar aš turėčiau sakyti variom. Mes jį pakidnepinsim ir tada galėsim sakyti, užsidėk šalmą man. Tai visai gražiai sakyčiau, visai gražiai. Jo, patinka tau? Patinka. Tada tiesioginės transliacijos metu mes pastatėm statulą. Nepanašu į sušiktą montą. Ai, dar. Ir tada man tas užsidėjo šalmą. Viskas? Jo. Bijau, tu žinai, ne, tave lenkai labai daug daužia, ne? Nu taip, tie lenkai, žinai, žiūrėk, aš visas nuogas pasidariau, musulmonas dabar esu. Mes norim sunaikinti Lenkiją. Aš noriu sunaikinti tą Lenkų brolį. Tai manau, čia jokių problemų. Čia tavo genties ženklas, bijau, užsidėk jį. Jį padarė Jokufenas, jis juos gamina ten, šveicariški. Ar šitie galimi? Matai, aš nešioju vieną, Jokufenas turi vieną, man tos, jo. Jeigu... O my god, gerai, mes dabar esam draugai. Taip, tu dabar priklausai deimantiniai broliai ir mes, deimantiniai blondinai, galėsim Lenkiją. Žiūrėk. Kas tu atsitiko? Kas man atsitiko? Ai, aš šiek tiek triušiu tapau, nekreip dėmesį. Dabar pas mus nauja mada atėjo, tai aš tau turiu dovaną. Žiūrėk. O, ačiū. Ai! O tai mes dabar visi pradėjom nešiot deimantinius šalmus. Turiu envilą, nors gal nesidėsiu. Tu užsidėjai šalmą jau? Jo. Geras, tai tu jau priklausai deimantinių šalmų brolyjai. Ir tai reiškia, kad mes turėsim kartu dirbti komandiškai. Nėra jokio būdo išeiti šito. Nėra jokio būdo, pajautų jau prisidėjai prie manęs. Žiūrėk, mūsų tikslas yra įteisinti legaliai deimantinius šalmus. Ai, tai aš nelegaliai darau kažką. Dabar kaip čia pasakyt, kadangi tu priklausai broliai, viskas legalu pas mus. Mūsų tikslas yra šiek tiek pagrasinti verpiui. Malonu, kad sutikai iš tikrųjų labai lengvai, net nesitikėjau taip. Pala, ne. Jo, tai sėkmės tau tada. Lorde Jakai, aš surinkau juos visus.